rungtynių pradžia buvo sudėtinga, atidavė iš karto iniciatyvą. Ko pritruko geresniam žaidimui pademonstruoti šiandien? Kovoti kamuoliai ir kovingumo trūko, energijos, noro. Pagrindinis dalykas, jeigu neturi noro, kovingumo ir niekas nepadės. Visi kažkokį planą ruošėte prieš varžybas, visi analizavote komandą, žiūrėjote. Visiškai nieko nepavyko padaryti, ar kad toks didelis rezultatas, skirtumas? Kažką ruošėm, tvarkėmės, bet labai jauni žaidėjai, informacijos, sunkus informacija jiems yra. Sakau, vieną darėm, kitą padarėm, tai taip ir atlats gavusi.